šita melodija labai yra ir iš kitų, kad nors ji yra grinai klasikinė, bet skamba labai šiuolaikiškai. Ir už tai jūs matysit nuorodas, kur groja ir orkestrai, ir gitarai, ir roko, ir hard roko muzikantai ją groja, ne? Nes ji tikrai labai išreiškinga, nors yra gana nesudėtinga. Pradžia gana paprasta, dabar truputį antras skirstis ir ketvirtų pirštų, būtent ne trečių, ketvirtų jamų, ar ne? Mes užgavom dvietukas ir ketvirtukas. Ir dabar slenkam, va, turėdami šitą poziciją, slenkam į pirmą skirstinį. Ir pristatau trejetuką ant trečios stygos. Vienas sunkesnių vietų. Laikau, pirmą pirštą nepaleidžiu. Tik tai ketvirtą keliu, o pirmą pirštą palieku. Pirmą poziciją. Ir dabar penketukas, aišku, kad jie mūsų mažiukų. Ir dabar irgi labai tokia nelengva vieta, nes mums reikės po šito penketuko lenatos C akordo. Už tai mes slenkam į trejetuką su ketvirtu pirštu ir dar pridedam trejetuką penktos stygos su trečiu. Mes norisi imti ir antrojo pirmų pirštų, nes lengviau yra, bet paskui mes C akordą nesusirinksim, ar ne? Todėl šitą vietą irgi pasimokykite atskirai. Ir dabar aš laikau trejetuką. Kaip matote, negaunusi C akordas ir darom pirmos stygos trečiam skirsnį ketvirtų pirštų. Ir viskas, ir šitą melodiją labai išreiškinga to, kad visą laiką kartuojasi, tik tai, kad sukelti įtampą į truputį greitėje pridedamą garsų, ne? Ir antroji daly vėlgi išlieka. Kad aš palieku visus pirštus, tik tai tuos, kurios būtina pakeliu. Pridėjau mažiuką. Vėl mažiuko. Ir dabar pasiekiu ketvirtam skirsnį. Jeigu bus sunku pasiekti, ar ne, gali tuos pirštus paleisti, tada lengviau pasiekti, ne? Pas ką kokie pirštai. Ir vėl grįžtu į tą C akordą. Pirmom stygioj dar trečiam skirsnį naudoju. Nes kada grosime šitaip, žinodami, kad tai yra akordas, mes galim truputį ir mušti per stygas, kad išreiškingiau grotų. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.